nuomonę, kurią aš parengiau apie Europos autorinių teisių modernizavimą. Ir Europos autorinių teisių modernizavimo laukia didžiulė dalis žmonių ir pirmiausia, kaip paprasti vartotojai, taip ir visa industrija, visa kūrybinė industrija. Na, tai turbūt visi mes esame interneto vartotojai ir norime, kad paslaugos būtų prieinamos visoje Europoje, apeinant geoblokavimo galimybę. Ir taip pat nuomonė padės visai pramoniai, leidėjams, kad susistemintų jų autorinių teisių politiką.